Džiaugiamės pergalę, pasiteisino rungtynių planas, taikym agresyvę gynybą, palaikym aukštą tempą, jeigu pirmoji pusė dar kartais tas net nepavykdavo ar mus nubausdavo už lengvus taškus, tai antroji pusė tas pradėjo nešti savo vaisių ir džiaugiamės iškovoję pergalę. Truko tos agresijos ir Prienų yra būdinga komanda, prieš rungtynę šnekėjom. Jie labai pradeda gerai rungtynės. Akcentavom tą, kad negalima nuo pat pradžių, negalima jiems duoti persvaros. Žinot, po to atsiranda persvara, atsiranda, kad priešininkai nori ją kuo greičiau panaikinti ir jie tą su maniai pasinaudoja. Bet vėl taip, gerai įsijungi solo žaidėjai ir tada jau iš pradžių davėm žaisti tiem, kurie geriausiai žaidė. O užbaigė jo visi gerai, tik jauni, tiek seni. Trečias kelinis, priešingas klasės ir pirmojų įspūdingas putas, kad būtent tą trečią kelinų papadžiūrėtų? Na, gynyba, matom, 25-8 baigėm kelinuką su baudamu, kur reikėjo pagrėjimą agresyviau gintis ir bėgom ir atsivėrė keliai. Mes rizikavom ir, kaip sakiau, pirmoji pusė tas nepasiteisino, antroji pusė ta agresyvi gynyba, ta mūsų rizika pradėjo pasiteisinti, susirinkom kamolius, perimėm kamolių ir pelnėm lengvų taškų. Šiandien nuo solo, kaip jūs pats minėjot, pakilę žaidėjai nešė to patį gerą impulsą išties. Taip atrodo, kad solo indėlis šiandien buvo labai didelis. Na taip, mes nesam kažkokie, kad kelių žmonių komanda, mes jas turim daug lygiaverčių žaidėjų, gal jie nėra kažkokie žvaigždės, bet maždaug lygiaverčiai, taip kad vienas kito papildo. Tik dar sezono pradžia dar vis ieškom, su kuo geriau pradėti, su kuo užbaigti svarbius momentus ir panašiai. Na, šeinam gerom nuotaikom. Laimėjom vienas tik oficialias rungtynės, iš to irgi pasidarėm kažkokias išvadas ir apie varžovą daug informacijos neturim, tiesiog žaidė kelias draugiškas rungtynės ir tik vienas oficialias žaidžia šiandien pradeda savo čempionatą, taip kad tokia analizė kažkokia bus, bet nebus pilna vertė, bet pirmosi rungtynėse tas visada atsitinka. Esame pasiruošę, tu visi sveiki ir bandysim pradėti. Nu, trumpas toks, kad nežinau, mes kaip tie linksmieji kalneliai žaidžia. Vienas rungtynės atrodo lygtai pozityviai, bet kas stringa, kad mes gynyboje labai daug taškų praleidžiame ir Šiauliuose laimėdami, tik tai, kaip sakant, puolimu praleidom 90 kitom komandom, čia pas mumi labai didelė bėda, bet turbūt visi aišku visiems, kodėl ta bėda yra. Mes ir šiandien pralaimėjom 18 kamuolių po savo krepšių ir varžovai perėmė 16, įsivaizduokit, 16 kamuolių perėmė. Tai čia realiai 16, tai imkit, tagu 10 būna, užsibaigė, kaip matyt, dviem taškais greitoj, tai 20 taškų. Sakau, pirmą pusę sužaidžiama pradžioj, viskas gerai, manau, kad gal mums čia tos energijos ir trūksta. Nes iš šono, kaip žiūri, tai kai kurie žaidėjai grįžta atgal, nu, tai taip sako, silpnai pasakius, nu, negalima taip žaisti, jie žaidžia kaip savo malonumą. Čia labai akis ir, nežinau, tu, jeigu ką nori padaryti, čia net, nu, nežinau. Aišku, reikia galvoti kažką, visi prieki, nauja komanda, visa nauja komanda, tai čia taip ir būna visai, bet ko nėra, tai tikrai nėra, mums galiu pasakyti tokio, kaip pasakyti, nu, jaunatviškumo reikia truputį. Mes turim žmonės patyrusius, kurie gali žaisti, bet jaunatviškumo, kur žmonės bėgtų, pavyzdžiui, yra Morganas, penktas numeris, jis lygtai jaunas, 24 metai, bet, nu, matot, išeina žmogus, realiai, ne tai nekritikuojant, sakau, bet išeina atžaist.
tą laiką ir tikrai nėra tos suknelės. Nežinau, aš manau, kad prie šitos komandos reikėtų kelių jaunesnių žmonių, kurie, kaip sakant, bėgtų į priekį, paskui į save kažkaip būtų tada ir varžovom truputį sunkiau. Dabar mes labai labai viską, kaip sakant, labai labai darom vienodai. Ir aišku, vienas dalykas, kitas dalykas labai krenta į akis, vat, galiu pasakyti atvirai, čia irgi Varanauskas sužaidžia rungtynės. Mes kaip viskas gerai, simeta ten viskas, lyg tai viskas gerai, jis tik tai va taip, nu, nepataiko, vadovavimo nėra ir mes jau stringam. Aš galiu pasakyti, varžovai Klaipėda labai paprastai, paskui darė labai paprastai, keitėsi, mes turėjom įmetinėti ir broliam po krepšių ir buvo, matyt, realiai pradžia trečio kėlinio turėjo būti 2 taškai, 4 taškai jau lieka, kabinėsi vietoj to mes, du kartus iš pokrepšio prametėm ir vieną pasą atidavėm, kur laisvės. Gavom vietoj to, man atrodo, 2-3 taškus, pasidarė 12 taškų. Įsivaizduojat, kaip yra, kaip ir 12 taškų viskas. Aš įsakau, namie komanda, kuri žaidžia po tokių spurtų, labai atgal sunku grįžti, nes žaidžia namie, užsivedę. Ir paskui, ką, pradėjo visi metimai. Čia tai būna. Mūsiškiai galvas nuleidžia, pradėjau keitinėti, aš aišku, nuo suolelio žmonėms sunku buvo, bet sakau, nu, nežinau, kažką reikia, tikrai sakau, reikia kažką galvot, kažką kitaip daryti, nes nu, negalime po 90 taškų kiekvienose rungtynėse praleisti. Tai va tiek. Klausykite, nu, aš tada tas nesakiau, Arensui buvo pasakyta, jis turi. Žmogus atvažiavo su 107 kilogramais ir sugebėjo per mėnesį numesti, jis negali 1,96 m su 105 kilogramais žaisti. Tai čia vienareikšmiškai. Sprantat, ir aš jam duodu, da šiandien aš iš vis vėl norėjau, aš duodu jam supras, kad jis arba jis turi dirbti. Čia man toks buvo tikslas tada ryte, kai buvau Natešką atvažiavo, 135. Tai klubas davė 2 mėnesius ant dietos, kad numestų. Nu, mes negalim pinigus moki vien dėl to, kad žmogus atvažiavęs gerai valgytų. Nu, tai čia labai panašiai istorija, aišku, kitokia, bet jeigu tai bus, tai aš manau, tikrai mes turėsim imtis kardinelių permainų. Kad permainos bus, tai aš net nebejoju, nes šitai komandai reikia šviežumo truputį.